Action and Green. A little more fight, a little less fun. A little less fight, a little more smart. Close your mouth and open up your heart. And baby, satisfying. Satisfying. It's a grooving night and I can show you how to use it. Come along with me and put your mind at ease. Less conversation, a little more action. That we play an organized match and we wait our moment, because before mine we have two or three good opportunities that we can score, but well, it's arrived at 85 minutes and really good for us. Oh my god, I was expecting that, because today I have a bet with a friend, so I have to score, but it was a little hard for the goalkeeper because it was too wet the field, and that's why I think it's go in. Today is a good place for you, second goal in this game. Yeah, I think that it brings me lucky, because first with Atlanta, the first match, and now I'm in the same target, so good. Tvarko su kamuoliu smūgis ir pirmasis įvartis, taigi at 5 minutės susilaikė Klaipėdos Atlantas, 1-0, Santiago Chiesanelli muša įvartį. Ką tai aš jūrų atsidūrėjau? Šis įsigėdė, muša įvartis, stiprus smūgis, Santiago Chiesanelli klaidino varžovus, dar vienas įvartis, 3-1 Šiauliai jau ir... Dabar mindo Klaipėdos Atlantą. Palūžo ši ekipa pastaruoju metu, 3 netgi greitai įvarčiai. Ir dabar Klaipėdos Atlantui bus labai sunku. Pavojingas epizodas ir muša įvartį dabar Santiago Chiesanelli. 1-0 priekyje Šiaulių Šiauliai. Dabar smūgiuoja vartus Santiago Chiesanelli ir muša įvartį. Santiago Chiesanelli, štai taip, iš niekur galima sakyti, pasižymi Šiaulių vartus. Šiaulių ataka ir puikus šansas. Santiago Chiesanelli išveda Šiaulius į priekį 21 mačio minutę. Štai tokia klaida Tauragės Tauro gynyboje, Vladislavas Bosinzonas. Taip pat neišgelbėjo savo komandą, o po to jau pasiekė. Tauras turi 19, tad iškovo šiandien dar greit pakilsi turnyro lentelėje. Dabar Kozlovas ir iš karto 100% proga Chiesanelli. Pataiso dabar komandos draugos smūgį ir išveda savo komandą į priekį pačioje rungtynių pradžioje. Tai ką sakiau, ne visai sėkmingai sužaidė vartininkas, taip su smūgiu susitvarkė, tačiau ir gynėjai turėtų suprasti, kad kai vartus gina jaunas vartininkas, nereikia visų. Gėtneris. Rokas Gėtinas. Jaunas Rokas Gėtinas.
Taip, gali išlaikyti kamuolį Rokas Gedminas, Robertas Veževičius. Galbūt galimybė hetrikui, puikus perdavimas Santiagas Kesanelis. Muša įvartį Santiagas Kesanelis, lemiamas galbūt. Tai yra tikslus smūgis, žiūrėsime, kaip ten viskas bus, tačiau Šiauliai žengė tvirtą žingsnį link pergalės ketvirtasis. Šiaulių įvartis šiose rungtynėse 4-3 įvarčių šou tęsiasi, netgi Vytautas Malinauskas. Nėra. Artūro Rinkevičiaus, kuris buvo pakviestas į Lietuvos rinktinę, o dabar šiauliečiai kontratakuoja, nepaisant to, kad nėra Artūro Rinkevičiaus, yra Santiagas Kesanelis. Kesanelio perdavimas į baudos aikštelę ir... Manau, sportinis tiktis tik auga. O gerai auga tas Euro komandas ir rungtynėse. Nu, tokia tęsiasi. Robertas Veževičius, vienas prieš vartus. Nes jis pasibaigė. O dabar ataka dešiniuoju kraštu, antras liktis. Mačio pabaigos vieta 11 minučių. Santiagas Kesanelis vėl baudos aikštelėje. Santiagas Kesanelis paidino varžovas, puikus perdavimas ir Tomas. Leonidas Mušnikovas į baudos aikštelę, čia Artūras Rimkevičius, smūgis į vartus ir nepataiko Artūras Rimkevičius, buvo vienas. Santiagas Kesanelis. Kesanelio išpolis ir dar vienas perdavimas čia. Rezultatyvų perdavimo. Santiagas Kesanelis dar vieną šansą Šiauliams. Ir Šiaulių perdavimas į baudos aikštelę. Robertas Veževičius muša hetriką šiuose rungtynėse. Robertas Veževičius. Man skuklys aikštės viduryje praranda kamuolį. Atsikerta Žalgirio komanda. Dar vienas pabėgimas, vienas prieš vieną. Į baudos aikštelę dabar. Igoris Kozlovas, čia. Arčiau vartus, čia kamuolį Robertas Veževičius, smūgis į vartus ir įvartis. Dabar įvartį muša Andrius Bartkus, išvedamas savo komandą į priekį. Galiausiai vėl šiauliai į perimą. Santiagas Kesanelis.
Kesanelis labai gražiai suklaidina dabar Dainių Glevecką. Galimybę Šiauliams kontratakuoti. Santiagas Kesanelis kairuoju kraštu į baudos aikštelę. Robertas Vėževičius, Artūras Rimkevičius, 2-0. Kesanelis į baudos aikštelę, Tomas Virškys, kurio galva ir kamuolys atsidūrė vartuose. Štai taip, Tomas Virškys, kuo žemės kamuolys atsidavo po sezono. Dar vienas įvartis, ko gero, Santiagas Kesanelis. Klaidina varžovas Santiagas Kesanelis. Šalia jo Janis Urdinovas. Kaip žaidžia dabar Santiagas Kesanelis, neleidžia perimti kamuolį iš jo ir galiausiai Santiagas Kesanelis uždirba. Nepataikė kamuolį Aurimas Vertelis. Jeigu būtų pataikęs, šis smūgis būtų tikrai labai gražus. Na, o jeigu jau būtų įmušęs, ko gero gražiausias sezono įvartis būtų kritęs. Ir tai nebuvo toks pavojus, koks galėjo būti. Jeigu būtų supratę, vienas kitą Ramūnas Radavičius ir Andrius Velička. Na ir Panevėžio ekranas. Mūsų persepijos rungtynės iškovojo vieną tašką. Ir tada taip pat. Mūgas Malinauskas gerbė savo Čia Santiagas Kesanelis. Kesanelis. Iš toli muša Santiagas Kesanelis. Sėkmingai žaidžia Emilijų Zubas. Deividas Lunskis. Potras Vavrastianovas. Iš toli dabar smūgiuoja Santiagas Kesanelis. Kaip gelbti savo kamą. Bravo,
žemės, kamuolys atsimušęs gerbinę, na, irgi yra smūdė, atrodo, be jų komandų vartininkai labai ramiai. Kirmerį pataiko, o dabar jau trise Šiauliai prieš du Alitaus Dainavos gynėjus. Santiagas Kesanelis perdamas į kraštą, Žuvenalis kairiuoju kraštu į baudos aikštelę. Santiagas Kesanelis stabdos į kamuolį, skaidrėjo vartus ir... Jis pamatas, jis dabar kiek pintantas kūrštį, neblogas perdėmas dabar Santiago Kesanelį, Kesanelis kairiajame krašte, Kesanelis jau baudos aikštelėje ir prieš kelis varžovus. Santiagas Kesanelis, vienas prieš Denisą Gorbėjų, jo, toks kaip ir perdėmas, kaip ir smūgis. Dabar Karolis Jasaitis pradėjo vartus.